O sekmadienis vakaras iš Vilniaus. Aš ką tik užbaigiau coachingo modulį šį visą savaitgalį. Tai rytoj planuoju atgal į žemę. Ir čia manysiu dviratį biškį patvarkyti. Šičia, kad šitas mažiau šokinėtų. Ir ko kito reikia paruošti dėl 50 km žygį iki žemės. Aš turiu ką pasidžiaugti, kadangi šita dalis sulūžo dviračiui, kuri reikalinga sulaikyti šitą dalį į šitą vamzdį. Tai aš padariau iš medžio iki šiol ir jis tvirčiau laikosi negu anksčiau. Jis anksčiau šokinėjo ir labai įkyru buvo. Laikas jau išvažiuoti iš Vilniaus. Va, jau 20 minučių važiuoju, toks idealus oras. Per Verkių parką važiuoju palei nerį. Verta apibūdinti, kaip viskas žaliuoja aplinkui. Šitas pirmas reisas iki žemės, tai toks nuostabus. Toks retas, kad vėjas tai pasitaikytų, kad saulė šviestų ir ypač gero humoro. Aš atradau tik pabaigęs antrą coachingo modulį ir su naujom mintim, kaip aš galiu save coachinti, kol aš dviračiu važiuoju. Nes jeigu įvardinu garsiai, jeigu šneku savo, tai mane forsuoja išgalvoti tokius klausimus, kurių kitaip aš paprastai neprieinu. Tai ačiū Olegai, atradau naują užsiėmimą dviračiu važiuodamas. Tik ką grįžau ir čia kas sutiko mane. O, faina būt sugrįžęs, jau turiu vietą mano šalmui. Kitaip man per smalsu pamatyti, ar kas nors išdygo šiltnamyje. Buvau palikęs kol kas nieko. Čia dar niekas. Šitie tikrai nebus. Oho, išdygo brokolis. Manysim kitą medį. Juoda. O, man reikia atsitraukti. Oi, vienoje vietoje atrodo, kad dar plyšta virvė. Neblogai. Žaidimas, Mariau, peršok rastą. Aha. Uhu. Geras. Tai geriau kaip nugenėta. Aišku, dar būčiau galėjęs apsukti. Tai nugenėjęs vieną medį tenai, tai be problemų. Mašina, nors Rygaudo netokia jėginga, kaip Vyto ištempia. Tai dabar už manęs sekantis iššūkis, kadangi šitas rastas, jis net taip palankiai guli, kad išvažiuoti. Va, tuoj pabandysim 5 medį. Ir gimsta. Čia daug jėgos! Aha, trauk.
Free bird! Geras. Ir reikia prie pat įvažiavimo. Kaip faina, kad taip netoli reikia vežti tos medžius. Va 6 ir 7 medis. Eina namo. Vien tokia energinga ir greita diena. Nuo pat ryto gavosi šokti į mišką, paruošti medžius ir visus ir dar papildomą vieną medį iš kitur atvežėm čia. O šičia anksčiau jau pradėjau galvoti, kaip aš atitysiu per čia. Tai visi rąstai guli ten ir dar toliau reikės atitysti, bet klausimas naudodamas fiziką, kaip aš galėsiu su savo jėga atitysti šitos pro čia. O faina žinot, kad čia nebėra jokių gyvų vaismedžių, nei ten nepražiemojo. Tai man nereikia tiek rūpintis ir čia tiesiogiai galėsiu atitysti. Toliau aš išardžiau pagaliau visą šitą čia ir aš dabar vietoj prie statybų galvoju šitos užmesiu ten, kur norėsiu daržą. Galvoju, mano tikslai su daržo šį metą yra minimalūs, tai galvoju, ką nors galiu pakišti į žemę, į dirvą, kad užaugtų ir ką aš galėčiau dabar labai greitai padaryti, kas su laiku naudingesnis pasidarys. Dabar šitos atitysiau iš statybų vietos ir galvoju pradžiai numesiu ten, kur įsivaizduoju norėsiu daržų ateityje. Tai galės pradėti smaugti viskas, tai kas po apačia. Tai šitą jau numečiau ir čia mano žemė pati geriausia žemė. Matyti tiek daug dilgėlių ir viskas auga. Tai aš bandysiu paruošti su laiku ją, kad galėčiau auginti daržovės šičia. O čia aš pasėjau, įmečiau įvairių sėklų ir čia ir tam darže. Ir tokie mebūna ir radikio. Ir iki šiol parašysiu į video. O dabar pasiemu kažkiek sėklų. Noriu įkišti šitą Funiculum vulgare. Moliūgas žodis. Ir šitos įmesiu į žemę, pažiūrėt, kas atsitiks. O pastaruoju metu jau 3 balandis čia ant žemės ir pastebiu rytai šiuo metu, tai gerai, kokie tarp 7 ir 8 laipsnių, nebešalu vakarais. O dabar, saulė pasislėpia, biškį vėsoka, be marškinių, bet nėra taip nepatogu. O va iš mano backyard daržo. Čia šparagai turi išlįs kada nors vėl. Čia pastarnokų prieš 2 savaitės įkišau į žemę. Plius šitokių daugiamečių svogūnum, Ellium fistulosum. Ir pažiūrim, kaip jie ten daugins. O dabar aš ką tik galvoju, čia norėčiau terasų su laiku. Tai pirmiausiai čia iškasiau, paliksiu visus žalumynus, kad išdžiūtų po saulėje ir tada kažkaip norėčiau čia padaryti, kad mažiau čia turėčiau ravėti, tai sudėti kažkokias sienas iš kokių lentų, nes čia labai daug konkurencijos yra. Čia tikrai geriausia žemė. Pirmais metais gal net ir čia turėjau paieškoti, bet ką žinojau tada. Va, aš padariau vieną mažą lysvę. Draugas turi augalų ant ne savo žemės, galvoju pažiūrėti, ar čia augs geriau, jeigu vogta žemė.
O čia, tai čia ir čia pankolio užmečiau. Tai dabar tik reikia papurenti su šituo ir laukti, ko lietus. Užkniso man šitą gamtą. Aš užsisakiau televiziją, kad nebeturėčiau klausyti šitų paukščių ir žiūrėti šitą gamtą. Ne, iš tikrųjų čia užsakyta daiktų. Vakar užsisakiau kibirų, gervę ir natūralios virvės. Aš planą turiu surasti, kaip panaudoti šulinį kaip šaldytuvą. Tai noriu maistą laikyti, galvoju, kibiruose pradžiai. Tai va, turiu kibirą, ten jau turiu bananų ir humuso, kurio nenoriu, kad supūto. Važiūrim, kaip veiks šitas šaldytuvas dabar. Oho, tokie vakarai pamirštu, kad būna po lietaus. Šiandien jau buvau pabėgioti, pameditavau, parašiau dienoraštį, papusryčiavau 10:30 ir dabar su dvirka čia eisiu iki karjeros, nuvažiuosiu ir paieškosiu, kokių didelių akmenų ten bus man pamatams. Tai varau. Va, iš karjero matau čia didelę krūvą, iš tokių akmenų ieškau. Gal čia būtų galima kuo daugiau iš čia paprašyti, kad visokių šitokių atgabento. O va, iš kito karjero praeitą metą buvo ten, kur tos krūvos žemės buvo didelių akmenų, o atrodo, kad viskas sustumdė į šitą vieną vietą. Tai klausimas, kaip ar būtų galima atrinkti, nes šitas, pavyzdžiui, idealus, bet kur turi lygų viršų, kad galėčiau vieną arba du rąstus užkelti. Tai dar yra krūva, tenai pažiūrėsiu. O šitos pusės visko, ko man reikia, iš tikrųjų guli čia. Net jeigu galėčiau šitokius didelius gauti, tai pliam, kaip gražu būtų. Dar šitą plokštę tokia ideali. O kitaip, ko dabar esu čia, norisi prisirinkti šitų. Tai čia vaistažolė, angliškai coltsfoot. Va, kur man reikėjo ateiti, prisirinkti šitų visų. Nu va, aš ten pririnkau šitą pilną maišą. Va, sekantį dieną radau šitos akinius. Galėsiu akis saugoti, nes labai dažnai skrinda. O vakarutyje turiu visko, ko galėtų man padėti tempti medžius. Tai vakar baigiau. Patrūko šitą virvę. Ir dabar grįžusi daugiau virvės. Dar draugas Giedrius paskolino man šitas, kaip vadina, lebiota, jeigu teisingai prisimenu. Tai pažaisim. Va, aš jau kažkokią pusvalandį čia žaidžiu su virvėm. Pririšau ten aukštai vieną inkarą, patraukiau kur prie to rasto pririšta, o šičia žaidžiu. Pririšau tą aukštai ir šitą lebiotą, ar lebioką, kaip vadinasi, užtruko ilgą laiką į visą ištasyti. Galbūt yra būdas greitai atsukti, bet aš jau nežinau. Kitaip ištiesinau ir dabar čia bandysiu tempti. Va, aš kol kas ne visai sėkmingai žaidžiu.
pririšau į įvairias virves, pažiūrėti, ar galiu šitą patysti. Tai turiu tą lebiotką prijungtą prie šitos baltos virvės. Šitas medis, šitą virvę prie to medžio ir, kažkiek su diržu galima pritvirtinti, bet čia labai trumpas atstumas. O pastebėjau, kas čia geriausia, nors trumpą atstumą paveikia. Ir buvo šitas vienas rastas, bruselis, kurį jeigu daugiau turėčiau, tai neturėčiau tempti, o slystų. Va, turiu naują idėją. Šitą panaudojau kaip pečių pradžioje, bet dabar gal jis tiks galėti tempti pagal šitą. Gal daug mažiau darbo bus. Tai veltui žaidžiau su visais šitais įrankiais. Kokį valandą praleidau, gavau daug praktikos mazgas daryti. Tai, rodosi, kad iš grynos jėgos čia lengviausia. Tai čia aš atitysiau iki šalia namo, kad jeigu iš karjero atvažiuotų, neblokuotų taką. Įtariu, kad čia fūra galės įvažiuoti, nupjaus šitą ąžuolą, jis jau buvo praeitą kartą nužudytas, kad jį galėtų čia įvažiuoti ir tada atbolyn, kaip nors greičiausiai čia išmesti, nebent galėtų įsitiesinti, nežinau, gali šitas išnykti. Tai tuos du jau nunešiau, o šitas trečias didesnis negu paskutinis ir reikia biškį panaudoti fizikos, tai pabandysiu ir iš jėgos, bet kad galėčiau traukti iš tenajaus. Tai va, aš pririšau vieną tą snatch block prie to ir vieną prie šito galo, o aš stovėsiu ten ir laikysiu kitą galą ir tempsiu. Tai vos šitą pajudinėjau. Jei būtų antras žmogus, tai čia daug efektyviau, tai palauksiu kitam laikui. Kitaip šitie tinka, tie ratai, tik būtų gerai, jeigu, kuo daugiau žmonių ir kuo daugiau tokių ratų, tai galėtų kas nors kaip po žmogus laikyti, kad nenusiridėtų ir turėtų gan lengvai nutitysti. Kitaip, aš dabar susipakuoju, gana dėl dabar. Aš tai tikrai pavargau nuo viso to darbo. Dabar aš pasidariau savo vakarienę. Tai likusis maistas nuo pietų, dilgėlės, grikiai ir kopūstai. Ir atsivežiau humuso čia iš Vilniaus su porais. Ir tai yra aivaro. Nusipirkau mišinys šaltai valgys su actu. Šiandien kol kas tokia keista diena. Palijo nemažai ryte, padirbėjau prie kompo. Dabar kaimynei Nijolei padėjau pilti grūdus, tai man davė kiaušinių. Ir dabar pietų laikas ir reikės eiti prie rąstų padirbėti. Tai buvo lietaus ir dar žada daugiau, tai aš vis sėklų randu ir visur čia papūrinu žemę, paravėjo ir įkišu. Tai tikiuosi, kad pažiūrim, ar gamta galės už mane padaryti visą darbą. Kitaip čia įdomus pastebėjimas. Praeitą metą išaugo čia bruselio kopūstai ir tokie, gražus buvo. Nesakyčiau, kad davė kažką gana, kad turėčiau užkasti, bet stirnos nuvalgė. O įdomu pamatyti, kad čia tebegyvena. Kitaip aš nerandu vienos pirštinės ir nusprendžiau, kad turėčiau čia biškį pasitvarkyti. Tai šitą erdvę
biškį pradarau, skirstau, ką galima deginti, šitą dėžę patraukiau, atradau, kad galiu kabinti dalykus šitokiose vietose. Tai man labai naudinga, nes trūksta kabinimų vietų. Tai blemba daugiau šitokių pastatyčiau ir laikinai padėtų. Ir čia bandau apeiti aplink erdvę, randu šūdų nuo praeitų metų, kur nukrito ir pelės pagavo. Tai sėklos, bet kurias randu kišu į žemę. Ir ieško pirštinas. Va vieną darbelį iš šitų rastų išdaužiau šitos metalinius. Čia buvo iš abiejų pusių. Ir su pjūklu šitą supjausčiau į dalis, kad galėčiau padėti atitysti rastus. O tai va, aš šitas dvi atitysiau. Ir gan gerai veikia jas stumti iš kito galo. Biškį rūdos bandė pažeisti padėti, o bandysiu su virve tempti dabar. Tikėjausi, kad bus tragiška prognozė, bet va, aš jau džinsus nusiemu, toks per karštą. Gan gerai sekasi tasyti šitą rastą ant 2 bruselių. Tai pažiūrim, kiek toliau galėsiu vienas padaryti. Va, pagaliau vieną iš didesniųjų rastų atitysiau. Dabar grąžinu šitą bruselį. Ir, nu ką, dabar nužievinsiu. Kitą dieną grįšiu prie šito tysimo. Dar liko darbo kitur. O gavosi tik dabar šitą mažiuką atitysti. Kitaip vatas didesnis. Ir čia pažievinsiu. Tai va, tokia lietinga diena, tai toli nuo pat ryto šlapia, neturiu mano švarkų, tai pasislėpiau šiltnamyje. Sulikusią žemę aš pasėjau nasturtų, jos pasėjau šituose ir biškį patraukiau viską, kas dar neišdygo į vieną vietą, o brokolius čia padėjau ir čia pasėjau moliūgų ir dar sėklos randu ir kišu. O čia pagaliau viena akacija išdygo iš sėklų iš Prancūzijos. Čia tokia akacija Baleano purpurea. Išskyrus to, šitas ginkmedis pradeda dygti, taip pat ir šitas. O čia saldasis kaštainis pražiemojo, o šičia vynuogė bando išlyst. Ir šičia mažyčiau, galbūt čia obuoliukai ar kas nors kito galbūt pasėta. Nežinau kas, ar čia iš Prancūzijos sėta ar iš savaimės. O biškį saulė pasirodė, Rygodas grįžo su mūsų šaknelėm. Tai čia aš paskiepijau ir šitą, ir šitą, ir tą, ir ten dar, ir ten dar. Tai bus matyti, ar čia gausis, ar ne per maži. Nes čia dar vienas mažytis, gali būti per mažas, paskiepėjau, bet pažiūrėsiu. Aš tai adaptuoju prie tai, ką galiu daryti, kai sninga šiandien ir kai saulė šviečia. Tai dabar, kadangi saulė šviečia, negaliu įtvarkyti rastus, tai žaidžiu su mazgais. Pasižiūrėjau YouTube, kaip padaryti jas ir žaidžiu dabar, kaip surišti, duoti savo naudingus
naudingas mazgas, kadangi labai daug laiko klaidžioju dabar su nešiodamas, tempdamas tos rąstus, kurie toliau. Saulė vėl šviečia, turiu kirvį, galiu atkapoti, kiek vėl lys. Čia dabar iššūkis, šitas toliausias rąstas, ar kaip nors būtų galima be Rygodo mašinos lengvai palei kelią iki tenai atityst. Pastebiu pavasarį pirmyn ir atgal, saulė, kruša, saulė, lietus ir, taip atsitinka dažnai pavasarį čia pastebiu. Dabar tai tiek sninga, nieko sau. O čia aš pasimokinau, kaip mazgas padaryti. Tai čia toks atlaiko mano svorį. Žaidžiu, ko dabar sninga. Ir girdisi, kaip svoris traukia žemyn. Bet kas faina šito, kad aš galiu tada šitą paimti, ištraukti kaip nors. Ir va, vieną pusę. Žiūrim, kaip kitą pusę turėtų irgi kaip nors. Va. Ir laisvas. Tai patinka šitie slipknots, kaip kad nebūtų sunku atrišti ir smagu atrasti. O va toliau ypač žaidžiu su šitą virvę. Sugalvoju, kaip čia, kad galėčiau čia tempti ir traukti iš kitos pusės. Kažkas šitokio būtų naudinga traukti dalykus vėliau. Ir gale tik galima ištraukti. Ir tas išeina. Po to tas išeina. Išsiardo tada jis lengvai. Ką, šlapia. Ir įtariu saulė tuo švies. O vakarą pompavau ir galvojau, ilgą laiką nesulūžo. Ir tuo metu po minutės ar dvi pastebėjau, garsas pasikeitė ir mažiau pompavo. Ir čia laiko klausimas, iki kol šitas turėjo atsitikti. Dar ieškau stipresnio būdo negu iš alksnio. Tai galbūt iš ąžuolo arba iš metalo kažkas geriau laikytųsi. Dar tebe galvoju. O čia su kuo aš jau pradėjau žaisti anksčiau, kai prieš lietų. Tai šitas toks stabilus ir galvoju su virvėm padaryti kažkokias mazgas, tai čia visai stabilią vietą galėtų būti. Aš jau atsistojau ant jo. Tai va, kas faina, kad šitas jau atlaiko mano svorį. Aš kuolų dar įkišau, įsmėgiau į žemę. Tai, būtų galima tiltus ar ką pastatyti su daugiau šitokių. O va, su virve naują kūrinį, kuris mažiau šakų turi. Šičia. Ir žiūriu, kaip atlaikom visą mano svorį. Geras. Daug ką galima padaryti. Ypač jeigu pažaisiu su tais šakais, kurie turi dar daugiau šakelių įsikišusių. Būtų gerai išmokti, kaip su kaltu dar priglausti jas, kad dar daugiau trinties būtų. Va, pasimokinęs kaip mazgas daryti, pažiūrėsiu, ar gana gerai išmokau, kad galėčiau ir šitą į viršų pakelti. Va, pagaliau atradau, kaip naudoti šitos diržus. Galėčiau šitą stabiliai pakelti. Dabar galėsiu jį nužievinti biškį lengviau. Ir vėl lietus prasideda. O aš grikius darau su dilgėlėm. O čia turiu morkos su svogūnais ir dar daugiau dilgėlių.
Šiandien vėl tokia keista diena. Šį rytą buvo vienas iš šalčiausių pagaminti maistą, nes buvo kaip užšalę dar viskas, pirštai užšalo, turėjau išplauti indus, tai dar sušalo, labai sušalau, bet saulė išlindo ir dabar palis vėl taip pat kaip vakar. Tai nuo ryto toks tarp 0 ir 6 laipsnių, nors saulėje ir šiltnamyje saulėje daug šilčiau. Tai čia tik trumpančių, tai su trumpom rankovėm galvoju, ką galiu padaryti dabar prieš liejus vėl. O oras, kuris tik praėjo, o oras, kuris ateina. Tai šitiek laiko, nors turėsiu laiko paruošti toliau šitą rastą. Nu bliam, kaip sunku šitą pakelti. Dabar bus lengviau nužievinti ir galėsiu jį apsukti. Va kiek padariau. Taip intensyviai dirbo ir atradau, kad su gana praktikos galima taip gražiai šitą nužievinti, kad nepaliktų tokių įžeidimų kaip šičia. Kad jį būtų galima labai švelniai, gražiai gauti su gana laiko ir praktikos. Va, visą vieną pusę padariau. Pasirodo, šitie diržiai labai naudingi, norėdamas pasukti rastą. Tik patrauki, kur mazga, ir tada iš naujo keli ir pagal tą centrą pasuko. Dabar galiu toliau. Va, vos baigiau prieš vėl dabar sniegas. Nu, į vidų dabar. Tai pastaruoju metu pagaminu maisto ir pabėgo iš šiltnamį. Nu ką, aš jau nebeišbūnu. Grįžtu atgal į miestą, turiu savo daiktus. Grįšiu kitą savaitę, kad tik jau pasibaigs šitas keistas oras.